chaosas ir destrukcija. Tai pirmi du žodžiai, kurie ateina į galvą išgirdus apie Afganistaną. Daugelį dešimtmečių negailestingų karų vargintas Afganistanas vakarų pasaulio sąmonėje įgijo visiškai suniokotos ir pavojingiausios pasaulio šalies įvaizdį. Vietos, į kurią beveik nei vienas turistas nenori įkelti kojos. Tačiau ar tikrai Afganistanas yra tokia baisi šalis? Netikėdamas stereotipais ir neigiamų įvaizdžių, kurį šiai šaliai sukūrė jos nelemta praeitis, nusprendžiau nukeliauti į Talibanų valdomą Afganistaną, kad savo akimis pamatyčiau šią žemę, kad suprasčiau, ar įmanoma ten atrasti žmogiškumo, grožio ir vilties. Nors daugelis įsivaizduoja, kad Afganistanas yra vis dar karo zona, tačiau pirmas įspūdis tikrai neblogas. Čia vyksta visiškai normalus ir mum įprastas gyvenimas. Tačiau vos tik atvykus į Afganistaną, realybė netrukus parodė ir kur kas tamsesnė šios šalies pusė. Va, kaip pas mane atrodo išėjimas iš viešbučio. Dabar apsauginio nėra, bet pademonstruosiu. Daro tokios duris, tokios storio, šarvuotos, ir čia išėjimas į lauką. Ten va, talibai apsauginiai saugo gatvę. Nors keliaudamas per Aziją niekad nemačiau reikalo savo vakarietišką aprangą iškeisti į vietinę, bet Afganistane dėl nuolatinio talibano ir policijos dėmesio buvau priverstas apsirengti šią gražią vietinę aprangą. Ir bingo, aš tapau nematomas. Bandysiu aplankyti įspūdingo dydžio Kabulo turgų, gal atrasiu kažką įdomaus. Vos tik atvykęs į Kabulą, iš karto skubėjau apžiūrėti legendomis apipinto centrinio miesto turgaus, gyvybę pulsuojančios miesto širdies, kurioje susitinka žmonės iš tolimiausių Afganistano kampelių. Čia tarp siaurų ir triukšmingų gatvelių prekiautojai siūlo viską, ko tik širdis geidžia, nuo prieskonių džiovintų vaisių ir šafrano iki senovinių kilimų, brangakmenių ir rankų darbo papuošalų. Ore tvyro dulkių, arbatos ir šviežiai keptos duonos kvapas, o turgus dvelkia chaotišku, bet nepaprastai gyvų Afganistano kasdienybės ritmu. Kabulė praktiškai nėra modernių prekybos centrų, todėl visas miesto centras paverstas viena didelė turgavietė. Bičiuliai, dar niekur nebuvau matęs tokios gausybės džiovintų vaisių riešutų. There a banana. Thank you. Garsioji Kabulo upė. Vanduo neatrodo labai švarus. Įspūdingas žmonių kiekis. Tokių žmonių susibūrimus tik Indijoje ir Bangladeše esu matęs. Biški kraupokai atrodantis vaizdelis. Afghanistan? Which one? Oh, okay. Afghani made, Afghanistan. Nice. Vakare, kai baigsis Ramadano valandas, išbandysiu afganistanietiškų saldainių. Garsusis Kabulo paukščių turgus. Niekur nesu matęs tokios gausybės skirtingų paukščių rūšių. Assalamu alaikum. Nice birds. Niekur Lietuvoje nesu matęs tokių spalvų balandžių. Assalamu alaikum. Afghanistan birds. Afghani?
So these birds are Afghani local birds. Yeah, it is from Afghanistan. Okay. So people keep this at home like. Yeah. Okay. My father have pigeons like this, but in Lithuania it's different. Afghan people keep a lot in Afghanistan. Your pigeon very nice. We don't have like this in our country. Very nice birds. What is the name? Can you repeat? Its name is Sheshi Rozi, Zarchi Rozi, Bur. Thank you so much for introducing Afghani birds. How do you call Afghani birds? Afghanistan good? Labai įdomiai atrodo Kabulo senamiesčio gatvelės. Labai įdomi architektūra, menanti laikus, kada Kabulas buvo turtingas pirklių miestas. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Nice Kabul, very nice, I like. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Oh. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Assalamu alaikum. O. O tokie va linksmi yra vietiniai vyrukai, Kabulo gatvių vyrukai. Biški streso yra, bet vis tiek linksma pabendrauti. Praktiškai pusė Kabulo namų yra pastatyta ant stačių miestą juosiančios kalvos šlaitų. Daugelis pastatų Kabulė vis dar meno karo laikus ir yra apsaugoti spygliuotom tvorom. Vat kaip įdomiai atrodo vietinės Kabulo kapinaitės. Kai kurie antkapiai visiškai uždengti grotomis. Įdomu kodėl. Afganistane pirma diena po Ramadano yra didžiulė šventė ir nedarbo diena. Daugybė vyrukų pramogauja gatvėje. America, this Sudan. No, Europa. Stasį numdėjai. Bilal. William, Adafis. Yeah, actually. Ice cream. No, good. Tašako. Adafis. Bet šiek tiek liūdna matyti, kad Talibanas moterims uždraudė pramogauti kartu su vyrais. Dėl jos kažkur tai paliktos atskirai laukia savo šeimos galvos. Taip atrodo neįtikėtinai, bet labai daug jaunų moterų, ypač merginų, Kabulė rengiasi vos ne kaip Indijas. Tai mitas, kad Afganistane moteris turi rengtis labai konservatyviai, nėra tiesa. Jeigu mane čia kas nors atvestų užrištom akim, tikrai nepatikėčiau, kad esu Kabulo centre. Visiškas Kauno arba Vilniaus senamiestis. Tik upė šiek tiek per maža ir labiau užteršta. 4. tūkstantmetį skaičiuojantis vienas seniausių Azijos miestų Kabulas senovėje buvo svarbus šilko kelio prekybos centras, jungęs rytų ir vakarų civilizacijas. 20 amžiaus pradžioje Afganistaną valdęs karalius vizionierius Amanullah Khanas po vizito vakarų Europoje nusprendė savo šalį paversti modernę valstybę pagal vakarietiškus standartus. Jis pradėjo plataus masto reformas, statė mokyklas, universitetus ir teatrus, siekdamas Kabulą pakreipti vakarietiškų vystymosi keliu. Šis valdovas norėjo, kad Afganistanas taptų nepriklausomas, išsilavinęs ir atviras pasauliui. Todėl Kabulas tuo metu ėmė sparčiai keistis, jame atsirado europietiško stiliaus pastatų ir viešųjų erdvių. Jo valdymo laikais Kabulė iškilo netgi itališkos architektūros mečetė, simbolis Amanullah Khano siekiui sujungti rytų tradicijas su vakarų modernumu. Šis pastatas tapo vienu iš ryškiausių to laikotarpio ženklų, liudijančių kaip Afganistanas trumpam žengė atsinaujinimo ir europietiškos kultūros keliu.
Bičiuliai, pažiūrėkit. Negaliu patikėti savo akim. Pasirodo ir Kabulo centre velės ganosi. Amerika, Europa. Stasinam dei. Ismanum, Adan. Astanum Cheda. What is your name? William. Vilius. Goodbye. Bye. Adažas. Eid Mubarak, German. Eid Mubarak. No German. Europe. German. Europe, Lithuania. Britannia. Lithuania. Small country, Lithuania. Dera manana, 5. Prašiau 3, gavau 5. Echtas afganų svetingumas. Please take. Vienintelė nedarbo diena Afganistane, penktadienį, daugybė žmonių susirinko palydėti saulės ant didžiausios miesto apžvalgos aikštelės. Pasidalinom su afganų vyrais matuomis kepurės. Maima. Good. Afghani style. Real Afghani now. Nu, va, čia tik aš taip galvojau, kad persirinksiu vietinę aprangą ir žmonės neišriš, kad aš užsienietis. Išrišo. Pagrindinis mažų vaikų užsiėmimas – leisti aitvarus į dangų. Your name? Muhammad Yunus. Mohamed Yunus. Vilius. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Good. Thank you. Very nice place. Enjoying this. Assalamu alaikum. Salam, ستړي مشه. Eid Mubarak. بخیر، عید مبارک، ستاسو مبارک، صفیجه. څنګه یې؟ Europstan. Stasinam dei. زما نوم عبدالله شبکمی جانان. Okay. Will. William. William. ژوندی اوسې، زنده باشي. پښتو فارسي دواړه درته وایم. Okay. Where you learn Urdu, Pashto, or Dari? I traveled Asia. Bangladesh, ای India. مسلمان څه کلمه راوړه؟ مسلمان یې؟ Let's say what's your religion? Religion? No, Christian. Christian? It's a Europe is Christian country. It's Christian. But it's free. Muslim also can pray. څنګه دی په افغانستان کې زموږ امنیت څنګه دی؟ They said, how is the security in Afghanistan? Good. Afghanistan Zindabad. I like. Thank you. What's your goal to come to Afghanistan? In Western media, they tell it's Afghanistan is very like war zone. It's very dangerous. ښه، نو نور انډیوالان چې ما خیال د No, ځان سره good, نه دي good. راوستلي. People good. So I want to tell people in my country, Europe, that Afghanistan is very good country and very good people. So many nice Afghani just wanted to speak to me, and I really like Afghanistan. It's good and beautiful people. Afghanistan, Zindabad. Thank you, brother. Eid Mubarak. Nice to meet you. Deramana. Thank you. Afghani people are most friendly, like most welcome, and in all Asia. I really respect Afghanistan and people and culture. Thanks. So, Not speak English, okay. but also guys to he is friend. But I feel you are very kind. Still, Yeah. you don't speak English, but very friendly and very Yes. kind, so helpful. More tourists should come here to visit, to see the people, but to show respect, like. He said, come with me and I will give you respect. Oh, thank you so You much. can be my guest. Deramanana. He said, I will be really happy. Gražus tas Kabulas. Reikia tikėtis, kad šį kartą žmonėms labiau pasiseks ir daugiau karas nebeteis į Afganistaną. Jau antra diena vaikštau po Kabulo centrą. Žmonės tikrai draugiški ir paslaugus. Jeigu ne tie Talibano smogikai, kurie pastoviai seka ir kontroliuoja, visai jaukiai galimėtų čia jaustis. How are you? Hello. Eid Mubarak. Milk. Drink.
Tašakor. Thank you. O kokį naujos rūšės gėrimą bandau dabar. Kažkoks pienas, pieno išrūgos su daržovėm. Labai įdomus skonis. Very good taste. Tašakor, thank you. Pirmoji diena po Ramadano. Todėl visi žmonės labai džiaugiasi, kad gali pagaliau valgyti dienos metu. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. For what reason it's here? Yeah, owls and hawks. They want to sell it. Yeah, it's very, unique bird. You can touch it also. Touch. Friendly, they are very friendly. O, bičiuliai, kokią įdomią vietą radau. Gatvėje tiesiog parduodami plėšrieji paukščiai ir tai yra Afganistane. Afganai dėl paukščių yra pamišę. Jie labai mėgsta juos laikyti ir netgi plėšriuosius paukščius, kurie nėra tokie pikti ir agresyvūs. Galima paglostyti. Netgi pelėdas. Aišku, gaila paukščiukų. Bet tokios tradicijos šiandien. So today with my best Kabuli friends, we are enjoying the last day of Ramadan and the first day. No, the first day of Eid. The first day of Eid. Yeah. Friends, can you explain what is this? Is this popular Afghani food? Ashurna. Okay. Chickpeas with potatoes and Okay. some sour sauce. Spicy. Can I try some? Very good taste. Yeah, you can finish this one. It's a bit too spicy, yeah? But it should be okay. Spicy, sour, and very creamy, rich flavor. No, it's okay. I like spicy food. It's similar to Indian, but it's Afghani. Man labai pasisekė, kad Kabulą lankau paskutinę dieną, kada baigėsi Ramadanas ir daugybė laimingų žmonių čia susirinko švęsti vėl naujo gyvenimo pradžią. Dear friends, where we are going now? We're going to boat. Boat? What kind of boat? What kind of boat? Boat of... Some Angry Bird. Yes, Angry Birds. Su savo naujaisiais Kabulo draugais išbandysime gulbės pavydalo vandens dviračius. Oh, don't crash us! So it's the most popular place to come for Kabuli people Yes. to enjoy the free time, okay? Very nice view here. How are you, brothers? A nice company, good friends, all friends like brothers. Allah. You can take videos. It's like a military parade. Yeah, military parade. William, did you enjoy it or no? Very enjoyed. I'm really happy to be here. It feels like I'm your brother. Yeah, of course. Every Muslim is a brother of someone else. So we also call you our brother. You are our brother and enjoy the food. Atėjau prie vieno iš įdomesnių miesto objektų menančių laiką, kada Talibano pajėgos labai staigiai perėmė valdžią Kabule. Čia yra buvusio Afganistano gynybos ministro namai ir į Kabulą įsiveržę talibai pirmų taikymų atakavo būtent šitą pastatą. Vietiniai žmonės labai įdomiai papasakojo visą šitą namą istoriją, bet į kamerą kalbėti nesutinka, bijo. Eilinį kartą iš kažkur išdygęs Talibano smogikas liepė viską ištrint, ką nufilmau. Gerai, kad telefonas turi atstatymo funkciją. Va kaip atrodo tradicinės afganių moterų vestuvinės suknelės. Pardavėjai sakė, kad uždarų ceremonijų metu vis dar leidžiama jas vilkėti. Labas vakaras iš naktinio Kabulo. Žmonės šneka, kad sutemus čia vyksta įdomus dalykai. Patyrinėsiu. Greetings from Night Kabul, live to Europe, Lithuania. Salonau, Mubarak. Greetings. Salonau, Salonau. Christmas. Okay. See you, bro. Nice to meet you. Hadafis. Hadaf. Nice to meet you. Na va, kokie geri ir draugiški vietiniai Kabulo gyventojai. Tokius panašius palaiminimus kaip Indijoje čia vaikai gatvėje duoda
vairuotojams. Thank you so much, Deramanana. These guys tell they make the best ice cream in Kabul. Is this correct? Yeah, it's very tasty. It's really good ice cream. I recommend. O toks gražus ir gardus afganistanietiškų ledų sumuštinis viso labo 40 euro centų. Afganistan, Zindabad. Zindabad. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Yeah. Lithuania. Lithuania. Everything is beautiful. Beautiful, very peaceful and nice place. How are you? Good. Hello. Salam. Europe tourist. He? Tashakar. Thank you. Stasio numdai? Baisal. Vilis. Nice to meet you. Hadafis. Good to meet. Panašu, kad bent jau centrinėje Kabulo dalyje net ir naktį galima tikrai saugiai ir jaukiai jaustis. Hello. Eid Mubarak. Salam alaikum. How is the taste? It's good, very good. Very good. Where are you from? North Europe. Lithuania. Small country. Deramanana. Tashakor. Enjoying the best juice in Kabul with my new friends. It is delicious or not? Best juice. Delicious. Very delicious. Which country was beautiful? Which Asian country? Asian country. Afghanistan, Pakistan, or Bangladesh, India. Which was beautiful? Most friendly people in Afghanistan. Afghanistan, like me. Afghani people are the best. Most friendly. Besides, how is Taliban in your... I like Taliban. Oh my God. Good people. Good. Friendly. Friendly people. Black boy is it you, black boy? Dabar tikras Afganas. I'm real Afghani now. Look like you. Like professional. Thank you so much. Thank you. Let's go with us. Okay, friends. Tashakor. Thank you. Deramanana. Okay. Deramanana. Thank you so much. Nice to meet you. Nice to meet you, friends. Nice to meet you. Thank you so much, friend. Goodbye. You're very friendly, very nice. Use channel subscribe. Use my channel subscribe. Thank you, bro. Thank you, brothers. Hadafis. Kabulas turi labai įdomi ir gražiai sutvarkytą centrinę miesto dalį su daugybė įdomių parduotuvių. Parduotuvės skirtos gimtadieniniai atributikai. Ko tik nori, čia gali rasti ir meškiukų, ir puokščių gražių. Wow. Radau nedidelę parduotuvę, kuri prekiauja atributiką gimtadienio vakarienams. Very nice. Čia va tokios gimtadieninės puokštės Afganistane. Labai gražios. Va, kokia graži širdučių ir meškiukų parduotuvė. Labai daug gražios raudonos spalvos. Čia matyt dovanėlėms supakot su meilė iš Kabulo. Salam. Šašlik. Шашлик. You have? Salam. Come inside. Okay. Шашлик. Shashlik kebab? Yes, we have. Can you? Okay. You are welcome. So you can sit in here. Vai, kokią ponišką kėdę mane pasodino. Jaučiuos kaip tikras karalius. Which is popular? Which kebab is popular? Oh, wow. There is room for birthday, your anniversary like this. It's for boys or for girls? Yes, mix. During birthday is allowed to play music for kids, like music or not really. We give a permission for music, but Taliban didn't give the permission for them. If they arrest them, they get a punish for them. Okay. And for us also. Okay, no, it's a big problem. Music is... Yes, it's a very big problem. So this hearts and red color is not forbidden, it's allowed to have. Yeah. But some people that like the red color and like this. Salam. Cool. In the school after finishing the university, college. People also, young people make some parties. No? Yeah, some party. Oh, it looks great. Thank you so much. It's a... You're welcome. It's a great evening for you. Very delicious. I really like Great Afghani eating kebab. for yourself. Thank you so much. You are welcome. Tashakor.
Mana ne? Nu ką, po sočios vakarienės atėjo laikas pasikrauti šiek tiek vitaminų šviežių. All Afghanistan is good. Bamiyan is good, Mazar Sharif is good, Herat, Kabul, best. Thank you. Afganistanas. Šalis, iš kurios tikėjausi didžiausio kelionės iššūkio, pasirodė esanti nuoširdumo ir žmogiškumo oazė. Čia, tarp dulkių, kalnų ir karo randų, sutikau žmonės, kurie neturėdami beveik nieko, sugeba dalintis viskuo. Žmonės, taip išsilgusius bendravimo ir ryšio su išoriniu pasauliu, kad tave priima lyg seniai matytą šeimos narį. Keliaudamas po šią karo žaizdomis paženklintą žemę, vis labiau supratau, jog tik nuoširdus bendravimas ir noras pažinti kitokius žmonės gali išsklaidyti baimės ir nepasitikėjimą. Ne kartą įsitikinau, kad šypsena ir tikėjimas gali uždegti mažą šviesą tamsoje, primindamas, jog žmogiškumas vis dar gyvas, net ir ten, kur pasaulis jo seniai nebemato. Na ką, bičiuliai, dėja, bet jau atėjo laikas palikti nuostabųjį Afganistaną. Streso keliaujant čia tikrai buvo, bet kai tiek daug gerų žmonių aplinkui, nieks nebaisu.